cositas. Dviratukas irgi šį vakarą miegojo. Taip, vakar atplaukiau su tuo vakeltu į štai va šito uostelį. Ir šiandien iš šito uostelio plauksim tenais, nes jau vakar nebespėjau į tą keltą, tai būti prasitempė. Atlikiau prie kelto ir nekokios naujienos. Aš dabar esu Utnėj ir man reikia kinsarviką. Ir šiandien yra sekmadienis ir tik tais 3 valandą išplaukimas iš čia. Tai vadinas, man reikėtų 3 valandas dabar laukti, bet yra kitas kelias, praktiškai alternatyvus, atstumo gal truputį ilgesnis šitas kelias, nes šiaip tai kelčiausi būtent jena pusė fjordo, kad galima ir šitą važiuoti. Yra keletą tuneliukų, bet jie visi apvažiuojami dviratininkams. Tai manau, reikia ir judėti. Ką aš 3 valandas tai nelauksiu. Kelio nedaug, 45 km. Ir nuo ten sustojimas, jau aikštelė ir 11 km pistutė elektrolių liežuvą. Tai manau, nėra ko ir snausti. Varom į podą. Šiandien prie kelto sutikau dar vieną lietuvių porelę. Sakė, gyveno prie Oslo. Tai paklausinėjo. Apšalė buvo mano kelionė. O prieš, jei neklystu, 3 ar 4 dienas Viljamas jau grįžo namo Prancūzijoje. Tai jisai nuvažiavo 8840 km. Neblogai. Tai va, vienas maršrutas iš tų, kuriuos jums pateiksiu, bus tikrai pro Viljamo namus. Būtų žiauriai smagu susitikti pas jį namuose. Eina savo. Atrodo, susitikom birželio pradžiai, birželio vidury. Ir bam, dabar rudenį pas jį namuose Prancūzijai. Tai būtų geras. Na, bohuriukas tikrai turėjo irgi daug iššūkių. Sekiau jo kelionę Facebook'e, tai padangos sprogo ir oras. Na, sniego negavo, bet kaip aš gavau. Bet vis tiek, rimta kelionė jo čia buvo. Ir turint omeny, kad aš tai jau žinau savo galimybės ir panašiai, man tai yra jau 5 kelionė dviračių. O jam tai buvo pirmoji kelionė dviračiu ir 8800 km. Wow. Viskas įmanoma. O man dar iki odos 20 km. Ten, manau, sustosiu. Pasikrausiu elektroniką. Kažką gal pavalgysiu. Karšto. Ir liks gal ten visai keli kilometrai iki to taško, nuo kur pradeda haikinti į trolių liežuvį. Tai manau, šiandien aš jį neeisiu, nes ten vis tiek minimum 4 valandos į vieną pusę. Tai geriau rytoj ryte. Smegosiu, atsikelsiu ir eisiu ten. Tai šiandien tokia apšilimo diena, nes nedaug kilometrų, 45 kilometrai. Ir praktiškai tiesus kelias, lygus, nesunku. Ir dabar, kiek žiūrėjau orus,
Tai keletą ateinančių dienų turėtų saulė šviesti, nelyti. Taip, žiauriai užtaikiu. Liko 4 km iki miestelio ir viskas. Nu, ta prasme, nuo to miestelio po to reikės važiuoti į kito miestelio. Reikės apvažiuoti fjordą, bet jeigu būčiau laukęs kelto, tai šiuo metu būčiau dar dabar kėlėsis. Tai ir dar 3 valandos minimų. Tai gerai, kad nelaukiu to kelto. Tai va, šitas tuneliukas, dėl kurio aš ir nerimavau. Ką čia tas žmogus darys? Šitas tunelis yra 11 km. 150, nu žodžiu, 11 km. Juo negalima nei žmonėm, nei dviratininkam. Ir kame esmė, kad už jo pasibaigus eina trumpa atkarpa ir sekantis, bam, dar vienas 10 km. Tai principe 20 km tuneliu. Ir aš juo turėsiu važiuoti po trolio liežuvę, nes šitas kelias man eis link Bergeno. Tai nežinau, reikės galvoti, kaip čia prasisukti. Jeigu eis autobusai pro šitą tunelį, tai be problemų. Jeigu ne, tai bandysiu ieškoti, susistabdyti kažką. Hi. Hey. You trying to cross the tunnel? Yeah, hitchhike. Huh? Yeah. Ah. But there's no bus. Between. Maybe no, I don't know. Maybe it's not so bad, but... Yeah. I go to Rosendal, it's... Yeah, I know. Alright. Good luck. Yeah. Oda pasiektas. Nu, radau vieną kabinukę. Užsisakiau balietiško maisto praktiškai. Jau pasilgau tokio. Tai čia ryžiai, vištiena, daržovės. Ir šita 17 ar 18 eurų. Norvegiškos kainos. Porcija kaip ir nebloga, bet skonis balie skanesnis. Bet aš balie dažniausiai sakydavau 2 porcijas iš karto, nes žinau, kad viena porcija man bus per mažai. Jie mažesnės porcijas mėgsta daryti. Tai man 2 porcijas balie kainuodavo tarp 5-6 eurų. Nes viena porcija tai tarp 2-3 eurų. O čia 18 euriukų. Pavalgiau, sumontavau vlogą ir geros žinios. Paklausiau to barmeno, sakau, ar čia įmanoma su autobusu išvažiuoti per tos 2 tunelius. Ir sako, taip, čia yra autobusų stotis, kažkur čia. Ir važiuoja autobusai, tai pavyks tą padaryti. Viskas gerai, tiesiog reik dabar siaiškinti, kur tas stotis. Ir koks grafikas, nes rytoj kopsiu, poryt nusileisiu, tai už poryt važiuosiu per tos 2 tunelius. O, ten tolumoj iš fabrikėlio liepsnos eina. Čia long term ženklas, tai kaip tik ir man. No camping. Na, aš karavano tai neturiu. Tai... Čia žolytė prie bažnyčios ir priešais viešbutį. Ir šita stovėjimo aikštelė yra ilgo termino tipo, kaip suprantu. Jokių kemperių. Na, mano palapinė čia kaip nors tilps ant žolytės. Ta kryptim kilsiu valandą, palieku dviratį ir kopiu į trolio liežuvį. Tiesa, dar pasižiūrėjau tą važiavimą per tuneliukus, tai radau autobusą, radau autobusų stotį ir radau grafiką.
Tai grafikėlis bus 4 maršrutai, 5 ryto, 3 dienos, 5 dienos ir 8 vakaro. Tai manau, tą 3 dienos jau ir pasinaudosiu. Pravažiuosiu 2 tuneliukus. Čia nežinau, nelabai čia gerai. Prasme, čia garuoja. Čia garuoja. Kažkoks įdomus kvapas. Čia irgi aušina. O ten ir liepsna dega. Matot? O ten va. Praėjo austro porelė. Pašnekėjom. Sakė, čia Norvegijai švenčia medaus mėnesį. Ir galvoja kopti į trolių liežuvį. Bet čia yra dar toks sukilimas, kur sakiau, kad valandą laiko kilti. Man bet jau su dviračiu, mašiną tai greičiu. Ir ten jau tas toks kaip paskutinis kempingas, stovėjimo aikštelė, kur gali palikti savo automobilį ir jau tada pėstuteini. Tai sakė, palikti mašiną dienai 70 eurų. 700 kronų. Ir tu negali net mašinai miegoti. Tai aš neįsivaizduoju, kokia ten kaina būtų už nakvynę. Tai gerai, kad ten šiandien ir nevažiavau, o šiandien prie bažnyčios apsistojau. Tai sako, mes grįžom čia žemyn. Ir čia apsistojom hotelį, nes žymiai pigiau ir viską gauni. O ten sako, tik už parkingą 7 eurų. 7 eurų. Ir žinot, kokia šiandien dar diena? Šimtoji. Šimtoji diena. Rugsėjo 8. 100 dienų ant dviračio. 100 naktų palapiniai. Geras, geras. Savijauta gera. Orai praktiškai geri. Viskas gerai. Nuvažiuota beveik, jei neklystu, 6800 km. Antro šimtuko turbūt nesulauksiu jau šitoj kelionėj. Bet gal ir nereikia jo šitoj kelionėj. Kažkaip taip skaičiau, žiūriu, kad jau 100. Ta proga galit rašyti komentarus apačioj. Ir tada per kitą vlogą pasistengsiu juos atsakyti. Klauskit, kas domina, kas ant liežuvio galo, kas gomurį, nu kaip kam. Tai drąsiai. Ir su ta gaida baigiu šiandienos dieną. Šitas dienų įveikta. Ir laikas įsėdės. Iki, draugai.